Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandien būrimas pranašystė runomis. Taigi, klausimas toks. Kągi daryti, kad mano problema, kuri mane dabar vargina, arba kuris sėdi įkyriai mintise, kuo greičiau išsispręstų? Kągi reikia man daryti? Labai ilgai ir giliai negvildensime, tačiau pažiūrėsime trumpai, kągi dabar šiuo metu runos jums patartų daryti. Būtent šioje situacijoje, dabartinėje situacijoje. Šitas įrašas, šitas video ir runus patarimas pradeda galioti tada, kai jūs šitą video surandate, aptinkate. Taigi, žiūrime, kur yra dabartis. Taigi, dabarties vieta, kuri turėtų būti va šitoj teritorijoj, matote, kiek nedaug iškrito runų. Taigi, ir patarimų bus tikrai ne per daugiausia. Pirmiausia, labai džiaugiuosi, kad labai aiškiai ir į pilną plotą įkrito runa Ingus. Šita runa pranašauja tai, kad vis dėlto turite nenuleisti rankų ir tai, ką pastėjote, kokį indėlį jau įdėjote į šitos problemos sprendimą, tai turite auginti toliau, nes labai greitai, kaip suprantate, pasėta sėkla, užduotas tonas kažkam tai, akimirksnių niekas nesipildo, niekas nevyksta. Taigi, pasėta sėkla pagal runą Ingus dar turėtų sudygti, dar turėtų užaugti ir tai reikia laiko, kad tai visa tai užsimegstų. Taigi, čia yra nauja pradžia, nauja sėkla, nauja investicija, naujas indėlis, naujas darbas. Jeigu jūsų problema ar dilema susijusi su kažkuo tai nauju, tai dabar jums reikia kažką tai įdėti, kažką tai pasėti, kad ateityje tai subręstų ir išauktų. Toliau, dalinai yra į dabartį pasisukusi ir dar viena runa Ansus, tačiau jinai yra apversta. Tai labai svarbi Dievo Odino runa, kuri duoda mums dieviškąją apsaugą arba nurodo tiesiog ryšius, bendravimą, įtakingą žmogų, žmogų globėją. Galbūt vat, jūs čia yra praeities, iš praeities pareina šitą įtaką į dabartį. Suprantate, ką norėčiau pasakyti. Jūs praeityje matyt padarėte kažkokią tai klaidą, praradote štai apsaugos runą šalia, praradote apsaugą kažkokio tai įtakingo žmogaus, nepaklausėte galbūt jo patarimo, neįsiklausėte, todėl dabartyje jums reikia vėl viską pradėti iš naujo ir įdėti nuo pradžių kažkokias tai pastangas. Jūs kažką tai praeityje neįsiklausote, neįsiklausėte, kažkokias žinias nepaskaitėte, nepasimokėte, neįdėjote žinių, pastangų, neišgirdote žmogaus svarbaus jums žmogaus patarimo arba šiaip paėmus svarbaus patarimo. Tai va, šiandieną jūs turite tokį rezultatą, kad teks pradėti viską iš naujo. Taigi, čia yra ir priežasties ratas, dėl to ir priežastis matyt kyla. Toliau, ateitis. Ateitis, tai jums kadangi praeityje jau dalį savo teigiamo rezultato per klaidas praradote ir dabar daug ką turite vėl pradėti iš naujo, ar tai santykius, ar tai ieškoti naujų santykių, jeigu tai tema apie santykius, jeigu apie finansus vėlgi reikia kažkiek investuoti, tai ateityje bent jau tiek, kad pranašaujama yra dalinė pergalė. Runa
matote Vundjo. Labai gera runa, tačiau jinai nėra gerai, kad nėra apversta. Tai nepranašauja bent jau pralaimėjimo, tačiau jinai neiškrito ir tiesiai, kaip norėtume, aišku. Todėl jinai sako, kad pergalė ateityje yra galima arba dalinė. Dalinė pergalė. Visiškai taip, kaip norite, kad jūsų tas noras išsipildytų, tai 100% taip gali neįvykti. Toliau šiek tiek pažiūrėkime, kągi mums reikėtų priimti. Toli nukrito mums priėmimas, vaisiai, taigi mums reikėtų priimti tai, kad vaisius galite skinti tik tada, kai įdėsite labai daug laiko ir vėlgi Jėra runa pranašauja, kad vaisiai gali būti arba rudenį, arba kai apsisuks visas metų ciklas. Taigi mums greitai pasiekti norimo rezultato nepavyks. Taip, toliau, ką jums reikia laikyti? Sprendimo kol kas nėra. Taigi, galiu tik tiek paguosti, kad griaunančioji runa, kuri galėtų pranašauti didžiulius praradimus, vis dėlto iš mūsų spindulio, iš jūsų tiksliau spindulio apžvalgos iškrito, bendradarbiavimas iškrito ir dalinis judėjimas krypties, stiprus judėjimas pirmin iškrito. Taigi, maždaug runos kartojasi, aš irgi nenoriu kartoti tos pačios minties. Taigi, esminius dalykus mes pamatėme, čia dar atkreipiau dėmesį, kad galimybės judėti jūs turite, tik tai matyt, nebūtinai turite dabar visas priemonės. Dalį priemonių paramos esate praradę, bet rezultatas visiškai galimas, dalinis rezultatas galimas. Jeigu šiandieną visgi sumanysite judėti tolyn, jūs gausite maždaug pusę to rezultato, žiūrint maksimumo, kokį norėjote gauti, kaip norėjote, kad jūsų tas noras, svajonė, problema išsispręstų, tai jinai išsispręs arba noras išsipildys iš dalies. Tarkime, pusę to, ko jūs norėtumėte, jūs pasiekti galite ir pasieksite. Tai dėkojame šiandien runoms, dėkojame pagrindinėms runoms, kurios su mumis kalbėjo. Tai primenu, mums dievų dovana, Odino dovana ir šitos konkrečiai runos, kurios su jumis šiandien kalbėjusi, tai ametisto runos ir dėkojame joms ir dievui Odinui už mums pakankamai optimistišką prognozę. O su jumis buvo kanalas Taro Akys, aš su jumis atsisveikinu, apkabinu, linkiu visiems sėkmės, stiprybės, judėjimo pirmin.